aplinkosaugos, ar galit kalbėti? Galim. O kuo jūs vardu? Kaip? Tomas Vadušas. Žilvinas, Tomai. Šeštadienį visas tas reikalas buvo, yra toksai kaimas Naujieji Bakainiai ir yra žvirkelis į Sosių mišką. Praktiškai kasmet, kas kažkiek laiko to žvirkelio atsiranda įvairių gyvūnų dalių. Tai dabar guli nunerta oda, nu kailis, šviežiai nunertas, gal barsuko, gal usūrinio šuns. Va, ir tiesiog ant kelio guli. Pavasarį buvo lapiukas be galvos, nu galva nukirsta šalia padėta. Kaip jūs pasielgtumėt su tais zoosadistais, kurie šitai padaro? Čia yra lapiukas. Lapiukui nukirsta galva. Prieš gerus metus tiesiog vat už kokį 100 metrų radome lapę maiše. Taip pat nugalabytą. Tada ten iškvietėm gamtos apsaugą. Laikraštis straipsnis buvo. Ir patarkite, ką daryti su, nu, kokią bausmę sugalvotumėt šitiems zoosadistams. Kita vertus, kerta mišką. Dotnuvos miškų, kaip ten ūkis, ar urėdyje vasarą kerta su tais traktorium, kur tiesiog, nu, sulaužo visus medžius, tenai, nu, padaro košeliną iš dirvos, iš visko. Kur dėtis gyvūnam? Bet aš įtariu, kad čia yra medžiotojo zoosadisto, žodžiu, reikalai. Nu, iš tikrųjų, kraujas verda. Tai skambinu 112 ir tam iškrypeliui tikrai jam linkiu, kaip sakant, gimti lapių šeimoj, lapiuku tiek kartų, kiek ant šito lapiuko plaukų. Lapą buvom radę, nu, šernų kojų. Tiesiog matosi kažkas ar zoofilas, ar psichologinis kažkoks problemų turintis, nu, nežinau, brakonierius, medžiotojas, žodžiu, siaučia. Nu tai va, tai šiaip situacija nenormali, nu ką, nufotkinau, šiandien 112 pranešiau. 112 klausau. Labas rytas. Labas rytas, klausau. O šeštadienį gyvosios gamtos, yra tarnyba, ar kas, nu, žodžiu, kad kažkiek, nu, kažkas sužiūrėtų galbūt. O žiūrėkit, ten tų koordinačių galėtumėt nuimti, ar ten gal mokat. O aš palaukiu, aš tada tu bandau stingi, gerai? Gerai. Turėtumėt matyti, prasuktumėt, ar kažkas, gal sudybas, kokias yra įtartinės, ar kažkur. Nu, kaip sudybos, ten šlapaberžės medžiotojai. Jie ten viską žino, aš, kaip pasakyt, čia... Susiegama, aš manau, kad gamtos apsauga medžiotojai, jeigu negali medžiotojai vidui susitvarkyti, taigi yra taisyklės, net ne visi gyvūnai ten sužvėrėja ten kažkokie. Jo, tai dabar žiūrėkit, kokį man kaimą artimiausiai įsivesti. Naujieji Bakainiai. Taip, matau. Medžiojat, dabar... A kaip čia dabar papasakokit, kai savo malonumui žudot, kame reikalas? Sustoja, bet tai dabar jūs ant viešo kelio, viešoj vietoj stovit su šauninkais, su viską. Žiūrėk, jūsų čia kiek prisiveisiai, ten palei krūmiais. Tai kaip galvojat, kaip čia dabar? Jie tokie kaip daržovės, nušoviai, suvalgiai, nieko, ne, nei skausmą jaučia, nei nieko tie vat, gyvūnai, stirnos. Čia gyvilkų tai nėra. Vegetarų šaudot, o pats mesėdis musėti. Tai a koks kitas gyvenimas grėsia pačiam? Šuns, vilko, tigro. Oi, žmogeli, nu brač. Gerai, kaip čia dabar?
tegu pabunda sąžinė ar kažkas pas patį. Jo, majo, dar vienas fruktas stovi. Labą dieną. Dirbat žudiku? Kaip čia dabar? Gyvūnus, nieko dėtus gyvūnus. Ni vilka, ni tigrų, ni liūto nešaudot, bet vat stirnelė kokia, ne? Lapė padėti. A ką, maisto trūksta? Ar mėgavotės vat to, kad nužudyta, ne? Mane nušaukit. Nušaukit mane, nafį. Nu, turnus nešaudot. Nu, tai gyvūnai dar durnesni. Nu, kol kas tu durnesni. Jo. A tai pamastot biškį apie sąžinę, apie meilę kitoms būtybėms gyvoms? Blin, ant viešo kelio, viešoj vietoj atsistoja čia šaudot. Kas čia dabar? Nediriguot. Gal norit prisistatyti? Koks jūsų vardas? Mano Žilvinas. Pamastykit, nu, kaip savaitgaliais, nu, biškį... Nu, kai čia dabar, melstis ne vien žudimo dievui kokiam. Kam meldžiatės? Nu jo. Nu gerai. Visiems su šlapiu maišu skrėpsta. Taip. Indosai. Va čia va tikrieji iškrypeliai atsigavo. Visi atsigavo. Nu pala. Jo. Damus jau yra čia jau. Tuoj, už posūkio pasižiūrėsim, gal dar fruktelių čia kokių yra. Visi šiepia, nu taip. Kaifuoja. O, dar vienas fruktas. Žiūrėk, kokius trikojus pasistatė. Labą dieną. A kaip čia yra, kodėl šaudot gyvūnus? Mėgaujotės žudimu? Sadistai esat? Jo. A tai pala. Tai kaip jūs čia dabar? Sąžinė, ties kurioje vietoje? Kokia medžioklė? Kas čia dabar? Iš bado mirštat? Bet tai jūsų lemenė brangesnė tikriausiai negu... Mes iš bado nemirštam. Nemirštat, todėl ko? Mirštat? Iš nieko nemirštam. O tai kodėl šaudot? Kodėl siejat mirti? Mes šaudom. Siejate mirti? Atoveikis yra. Jeigu sieji mirti, sieji ir pjausiu mirti taip pat. A kodėl? Kokiais atvejais? Ką padarė? Selekcijos atvejais. Kokius selekcijos? Tau nesuprasti. Pala, žiūrėkit, jūs pasiskiepėt, ne? Jeigu pasiskiepėt, jūs jau selekcija. Ne tavo reikalas. Įvyko jau viskas. Ne tavo reikalas. Bet tai aš čia gyvenu. Su medžioklė nesusiję yra tai. Kaip tai nesusiję? Jūs žudot savaitgaliais, žudot, palaikot tą žudimo tokį agregorą. Klausyk. Ir dabar ant viešo kelio atsistoja, kaip čia yra dabar? Ant viešo kelio. Kaip čia man trukdau medžioklį. Ko, kaip tai trukdau medžioklį? Kodėl nekaltų žuvų? Kodėl kitas gyvas būtybės šaudai? Kame reikalas? Aš noriu tiesiog paaiškinti, suprasti noriu. Įsigilinti. Į ką įsigilinti? Aš neklausimo, kodėl yra medžioklį? Kam jinai yra skirta? A, gyventi jie nenori, ne? O pats nori. Jie nori. A kodėl prievartą naudojat? Reiškia, jūs smurtautojas. Jeigu naudojat prievartą, smurtautojas pagal įstatymą jūs turėtumėt būti uždarytas, kaliūzį sėdėti. Taip, jo. Tavo mąstymu taip. Ne mano mąstymu, taip yra, jūs smurtą sėjate. Tavo mąstymu taip. Realiai, žinai, kaip sakyt, tamsta esi teisus. Nu, tai ką? Nu, tai tada mąstykim. Mąstom. Gyvenam ir duodam kitiem gyventi. Blin, pindosų, kiek jau čia pindosų, šuniuką turi. Čiūtė. Nu tai va, tai prisiveisė iškrypelių ir vat ką tik šūvis nuidėjo. Vat, tiesiog, vat ant kelio, vat kažkur, vat čia, vat pindosų. Mačiau stirną prabėgo, aš vieną idiotą užkalbinau, jisai pramazino. Bet čia kitas, jisai šovė. Labą dieną. Kam čia taip žudo tos gyvūnus dabar? Stirnelė, gal 10 medžiotojų vieną stirną apsupė. A, klausykit, tai jūs sveikos nuovokos. Labą dieną. Labą dieną. Malonu. Kai malonumą jaučiat iš žudimo? Ne, man malonu matyti jūs.
Ne, tai gali būti, kad žmogus, žinai, susitinkam žmogų, bet, bet reikalas tas, kad biški nukrypimas nuo, nu, kaip čia, nuo žmogiško gyvenimo. Gyventi nori tie gyvūnai? O jūs atvažiuojat ir pasimėgaujat žudimu. Ir paskiau dantim draskot, ar kraują geriat, ar kaip, ritualai, kokie pas jūs. Vietoj to, kad savaitgali kažkokį pamedituoti, kad su Dievu santykį užmėgsti, dabar nužudyti. Nu tai, jo, majo, nu. O, kažkoks, iš Kauno musėt atliekia, ne? Kai sakant, pinigų kada prisikaupė, vietoj to, kad į kokią Tenerife nuvažiuoti ar kažkur pailsėti, geriau pašaudyti. Nu. Švancų gauja, švancų gauja. Žiūrėkit, kokie džipai. A jūs galvojate, kad jie išbado, jie, žinai, išaudo vien FDA 921 Toyota. Jo, majo, HHZ 160. Vien paimėš, koks čia moteris, nežinau aš jau. Su kaminu, kaminą neturi įsivedę. Greit. Taip. Tai va tokios naujienos. Ruošiai. Be šansų stirneliai pabėgti. Apsupę tokį nedidelį miškelį, žinai, ir stirną mačiau. Vat užkalbinau vieną idiotą, vat ties tą vietą, kur nutrūko transliacija. Ir žiūriu, stirną prabėgo, jisai į mane atsisukęs. Tai, vat, nu, bet, bet po kurio laiko pokštelio šūvis. Vat neaišku, ten jisai pataikė kažkas ar... ar... Vat čia, vat tas blogis, va šį čia karas vyksta. Jie nesupranta, kad medžiotai, medžioklė, abortai, tai yra karo sukėlimo priežastis. Va tuos du dalykus panaikinti, sureglamentuoti normaliai. Vienu žodžiu. Gero jums gyvenimo, dėkuoju, kad žiūrite. Šito tiesioginę transliaciją norėjau parodyti, kad jūs kiekvienas pamatom tik tai idiotus, pamatom iškrypelius, iš karto transliuojam, viešinam. Tai yra geriausias vaistas. Geriausias, čia jau praktika rodo. O kad ten sėdėsim ant sofos, nieko neveiksim, tai va, tai uždėjo kaukę, sako, dabar skiepykitės, be kažką, čia garantuotai jie prisiskiepė, prisičpokė, jau jiem paskutinė agonija, kaip to, dar pašaudė. Nu gerai, davai. Diena, senas, klausiu. Labą dieną, reikia patarimo jūsų, Žilvinas trukdo toksai. Ant kelio yra keletas ginkluotų žmonių. Taip. Ir ant viešo kelio. Nu, tiesiog, ar čia normalu? O ginkluoti, kokiais ginklais? Nu, kažkokiais šautumais, nežinau. Šaunamaisiais, suprasme? Taip, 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 šaunamaisiais, jo, jo, jo. Kur čia, kokio adreso? Ir ten kelias eina miško, autobusą važinėja, nu, normalus kelias. A, supratau, dar pasitikrins, ja. Miško keliukas, taip? Taip, nu, kelias. Nu, ne, miško kelias, ne, nu, supratau, bet... tai pilkų kamufliažų tada, taip supratau gal? Ne, ne pilkas, kelnes tik tai pilkas, o taip toks. O ką jie ten šaudo? Nu, šuvė, aš važiuoju su mašina. Aha. Vienas, antras žiūriu, su šautuvais sukiojasi, o slidu ir, nu, šlapdriba. Aha. Nu, tai, o jeigu, iš, pavyzdžiui, išgriūtų... O jie ten eit, ant važiuos tas kelių dalės ar šalikaliai? Ant, ant. Ant, ant važiuos, bet nestabdo pravažiuojančių automobilių. O kiek tam tuos menų? Aš iš įsitikinį, taip? Jo, ir jie, nu, stovi dairosi su ginklais, tiesiog. Tai, aha. Tai... Ką tai reiškia? Va. Supratau, jūsų vardas pavardė, kas praneša. Supratau, gerai informuosim pareigūnus. Ačiū visą gerą.